Sveiki visi, su jumis aš Vytautas Nica ir šiandien papunkčiai pakalbėsime apie pirmąją prezidento Gitano Nausėdos kadencijos pusę. Prezidento kadencija Lietuvoje trunka 5 metus, todėl kadencijos pusiaukelė yra praėjus 2,5 metų po prezidento išrinkimo. Prezidentas buvo išrinktas 2019 metų gegužę ir tie rinkimai, jų rezultatai, tai kas išėjo antrąjį turą ir kaip dėliojosi rinkimų procesas ir kova, nemažai atskleidė, kaip dabar matome, apie būsimą Gitano Nausėdos valdymo ir valdančiųjų, kurie tuo metu dar buvo pozicijoje, tarpusavio santykių istoriją. Gitanas Nausėda antrajame ture susidūrė su dabartinė premjerė Ingrida Šimonytė. Ingrida Šimonytė į antrąjį turą išėjo geresniu rezultatu, tačiau antrajame ture likus 2 kandidatams Gitanas Nausėda laimėjo triuštinamai. Kas gana aiškiai rodė, jog antrajame ture jis susirinko visų kitų kandidatų rinkėjų palaikymą, tuo tarpu Ingrida Šimonytė liko su tais pačiais balsais, kuriuos rinko ir pirmajame ture, tai yra su savo lojaliais rinkėjams. Daugumai žmonių Lietuvoje, nepaisant jokių aplinkybių, nesvarbu prieš kokį kandidatą, Ingrida Šimonytė kaip Tėvynės sąjungos kandidatė lieka ta, kurios nesinori rinktis kaip antrojo pasirinkimo. Taigi, Gitanas Nausėda rinkimuose turėjo apie 70% palaikymą, Ingrida Šimonytė apie 30%. Ir šie skaičiai didelė dalimi išlieka kontūrais to palaikymo, kurį turi prezidentas ir premjerė iki pat šiandien Lietuvoje. Reitingai. Reitingai yra dažniausiai linksniuojamas, ko gero žodis, kalbant apie prezidentą Gitaną Nausėdą. Ypač jam kritiški žurnalistai nuolatos akcentuoja tai, kad jam šis aspektas labai rūpi, kad jis daug kreipia dėmesio į reitingus. Nežinia, kaip labai prezidentui jie rūpi, bet jam tikrai juose sekasi. Gitanas Nausėda, nepaisant pakilimų ir nuosmukių, išlieka faktiškai didžiausią palaikymą pagal visus rodiklius turinčių politikų iš visų šiandien aktyviai dalyvaujančių politinėme gyvenime. Jis turi geriausius rezultatus, kai atsakoma į klausimą, kuriuo politiku labiausiai pasitikite, koks politikas geriausiai atstovauja jūsų interesus. Taip pat ir daugiausia jį renkasi, kai klausiama, ką norėtumėte matyti prezidentu 24-aisiais metais, kai vyks sekantys prezidento rinkimai. Kodėl miniu nuopolius? Todėl, kad pavyzdžiui, į klausimą, kuriuo politiku labiausiai pasitikite, daugiausia žmonių ir šiandien atsako, jog Gitaną Nausėdą, tačiau apie 10% per metus nukrito šitas skaičius, jis prieš metus buvo daug didesnis. Kita vertus, jeigu Gitanui Nausėdai tas skaičius krito, na, trečdaliu, lyginant su tuo, kas buvo prieš metus, tai Ingridai Šimonytė krito daugiau nei 2 gubai. Kaip ir kitiems valdantiesiems politikams. Taigi nusivylimo apskritai, na, mažėjantis pasitikėjimas yra visais politikais lyginant su ankstesniais metais, tačiau Gitanas Nausėda net ir kai praranda, praranda mažiau. Panašiai yra su palankiais ir nepalankiais vertinimais, nors jie taip pat pasviruoja, tačiau praėjusių metų gruodžio apklausos rezultatais 65% gyventojų Gitaną Nausėdą vertina palankiai, 26% nepalankiai ir tai yra geriausias rodiklis iš aktyviai politikoje dalyvaujančių asmenų. Savaip galbūt įdomiausia yra apklausa apie tai, už ką žmonės balsuotų, jeigu dabar vyktų nauji prezidento rinkimai. Ir rudenį vykdyta tokia apklausa be pasirinkimo variantų, tai yra, kai žmonės turėjo tiesiog patys įvardinti asmenį, už kurį balsuotų, taip pat buvo palankiausia Gitanui Nausėdai. 17% gyventojų sakė balsuosiantys už jį, sekančioje vietoje buvo Saulius Skvernelis su viso labo 8%. Reikia atkreipti dėmesį, kad tie 17% netaip jau labai ir skiriasi nuo 19 metų rinkimų Gitano Nausėdos pirmojo turo rezultatų. Taigi, rūpi Gitanui Nausėdai reitingai ar ne, tačiau tai yra tas rodiklis, esminis politikai rodiklis, kuris kol kas yra akivaizdžiai jo pusėje, ypač jo pusėje, jeigu laikysime jį savotiškų antagonistų vyriausybei. Čia jeigu su reitingais Gitanui Nausėdai sekasi puikiai, tai su kritikais, žurnalistais, politologais, kitais viešosios erdvės vertintais, jam sekasi prastai. Galima ir be atskirų tyrimų gana užtikrintai teikti, kad absoliuti dauguma ženklus procentas tikrai daugiau negu 50 ir daugiau negu 70% visų komentuojančių politiką viešajame gyvenime ir ypač didžiosiose medijos platformose kalba išimtinai kritiškai apie prezidentą, apie jo pasirinkimus, veiksmus, nuoseklumą, retoriką, faktiškai apie viską, apie ką yra paklausima, jie kalba kritiškai būtent apie prezidentą. Kas yra netaip įprasta, tai
visiškai nekultūringas būdas, kuriuo neretai kalba viešosios erdvės komentatoriai, neanonimiškio viešieji asmenys ir tai, kiek daug kritikos strėlių nukreipiama ne tik į patį prezidentą, bet ir į jo žmoną, Dianą Nausėdienę. Necituosime retorikos, kurią prezidento atžvilgiu nukreipė tokie užvaldininkai kaip Paulius Gritėnas, Rimvydas Valatka, politikai tokie kaip Matas Maldeikis, Žygimantas Pavilionis ir kiti. Tikrai nėra sunku susirasti, jog tos retorikos buvo daug ir ji tinka moksleivių tarpusavio santykiams, o ne politikų tarpusavio santykiams. Verčiau atkreipti dėmesį į kelis pavyzdžius, kaip į politinius komentarus buvo įtraukta Diana Nausėdienė. Viešosios erdvės reikalų buvo paversta jos skiepijimosi istorija, viešumoje klausinėta tai kada, ar jau, pagaliau, o kodėl, ar jį bijo, ir panašus dalykai. Pajokos objektų buvo paversti jos pasisakymai įvairiose rengtose ir globotose konferencijose, teiginiai apie moters vaidmenį visuomenėje, karjerą, motinystę ir panašiai. Mėginta kurti sąmokslo teorijas dėl to, kad ji globojo įvairių nevyriausybinių organizacijų, tokių kaip Laisvos visuomenės instituto, organizuotus renginius su, na, akivaizdžiai konservatyvia darbotvarkė, tarytum konservatyvios politinės darbotvarkės ir pažiūros būtų kažkas skandalingo ir neleistino pirmai poniai. Prezidentui kelis kartus viešumoje ją aštriau užstojus, pajokos objektu tapo ir tai, kaip jis gydryso sakyti, kad jo žmona yra visų pirma moteris, o ne kokia nors politikė ir kad retorika, kuri buvo ją nukreipta, yra neleistina. Iš esmės kartais atrodo, kad žvalgininko atise niekas, ką daro prezidentas, negali būti gerai. Bet prezidentas iš tiesų daro klaidų arba nepadaro tų teisingų darbų, kuriuos turėtų ir galėtų padaryti. Ir mes taip pat turėtume apie jį pakalbėti visapusiškai, tiek teigiamai, tiek kritiškai. Jeigu pradėti reikėtų be abejo nuo užsienio politikos, nes užsienio politika yra tas rytis, kuri pagal konstituciją priklauso prezidentui, kurioje jis yra pagrindinis politikos formuotojas. Ir turėtų imtis lyderystės ir kurti tą darbotvarkę, kuri būtų, na, Lietuvos užsienio politika, tačiau taip nėra. Lietuvoje užsienio politikos darbotvarkė diktuoja ir iniciatyvos imasi užsienio reikalų ministerija, konkrečiai Gabrielius Landsbergis su savo komanda, ir bent aš apibūdinčiau situaciją taip, kad yra nuolatos kuriamos krizinės situacijos, naujos problemos, o Gitanas Nausėda arba nespėja, arba nesiryšta laiku eiti iš paskos ir tų problemų spręsti, arba kas būtų dar geriau perimti iniciatyvą ir pats formuoti politiką, kuri tų krizių nesukurtų. Ir ryškiausios tokios situacijos Lietuvos užsienio politikoje be abejo yra situacija su Kinija ir Taivanu ir kiek ankstesnė situacija su kišimusi į Baltarusijos vidaus politiką. Chronologiškai pradėkime nuo Baltarusijos. Baltarusija įvykus eilinėms, nelaisviems, neskaidriems rinkimams, ir Lukašenkai represavus opoziciją, nereaguojant į mitinguotojų reikalavimus, ėmusi smurto ir prieš mitinguotojus, Lietuva priėmė opozicijos kandidatę Tichanovskają ir paskelbė ją esant išrinktąją prezidentę ir elgėsi su ja taip, lyg ji būtų ne tik kokia prieglobstį gavusi disidentė, bet ir tikroji Baltarusijos prezidentė. Neturiu abejonių, kad šita politika, nors tuo metu buvusiu ir opozicijoje, tačiau iš esmės atitinka konservatorių užsienio politikos linija, jų sukurtus, tai pavadinkime, rėmus, bėdžius, kuriais važiuoja Lietuvos užsienio politika, kurioje yra įprasta didžiuotis tuo, kad ji nesiblaško, yra nuspėjama, nuosekli ir visiškai nieko teisto, kad prezidentas atėjęs iš šalies, ne iš politikos, nesiryžo išsišokti ir tos politikos krypties keisti. Lietuvai buvo įprasta skatinti demokratizaciją rytų partnerystės šalyse, buvusios Sovietų Sąjungos erdvės šalyse, tiek arčiau, tiek už Kaukaziją. Tačiau tai, kokias formas, kokį mastą įgyjo tas Lietuvos kišimasis, valdant dabartiniai, valdančiai daugumai ir konservatoriams, yra visai kitoks. Ir Gitanas Nausėda niekaip nesiėmė oponuoti tam naujam lygiui kišimosi ir perlenkimu, į kurį įsitraukė Gabrielius Landsbergis visų pirma, bet ir kiti valdantieji politikai. Kaip atgarsis visos situacijos su Baltarusija, galiausiai įvyko tai, kas 21 metų pabaigoje virto trašų tranzito skandalu, kuriame iš esmės susipyko konservatorių politikai tarpusavyje, Žygimantas Pavilionis su užsienio reikalų ministerija, šitada su atpirkimo ožių tapusiais Lietuvos geležinkeliais ir jų vadovų Bartuška. Galiausiai toje situacijoje susikurta naujų problemų, kurių net nebuvo, tai yra Lietuva pati savo suformulavo užduoti drausti tranzitą, kurio neturėjo jokių įsipareigojimų drausti. Ir taip greičiausiai prisikurs naujų nuostolių ir naujų
problemų tarptautinėje erdvėje, tačiau galima pastebėti, Gitano Nausėdos šioje istorijoje salininai nebuvo. Jis sprendėsi tarp valdančiųjų, tarp ministrų ir Seimo politikų, tuo tarpu prezidentas, na, komentavo tarsi iš šalies. Kiek panašiai vyko ir su taivaniečių atstovybės atidarimu Lietuvoje, prezidentas iš pradžių sakė, kad pavadinimas yra nereikšmingas klausimas, tačiau galiausiai tapo akivaizdu, kad Kinijai jis ne tik reikšmingas, jis tiek reikšmingas, kad prieš Lietuvą Kinija ėmėsi to, ką galėtume pavadinti antrojo lygmens sankcijomis, siekdama paversti visą tarptautinę prekybą uždarytą nuo Lietuvos, tai yra nepriimti jokių prekių, kurių gamybos grandinėje kur nors figuruotų Lietuva. Dabar visi valdantieji pripažįsta, kad tokios aštrios reakcijos iš Kinijos nesitikėjo. Prezidentas, kai buvo priminėjamas sprendimas, sakė, kad čia nieko tokio ir niekaip tam sprendimui neoponavo, tačiau galiausiai, matydamas, kad situacija tikrai daug blogesnė nei tikėtasi, ėmėsi oponuoti ir pasakė, kad pavadinimas buvo klaida. Ir čia vertinimai galimi dvejopi. Viena vertus galima laikyti, kad prezidentas bando išvengti bendros atsakomybės ir tiesiog apsimeta, kad jis čia nieko dėtas ir kritikuoja valdančiuosius. Kita vertus galima traktuoti, kad prezidentas tiesiog tiesia valdantiesiams ranką, jie nedrįs pasakyti, kad jie suklydo, bet jis, kaip Lietuvos užsienio politikos vis dėlto formuotojas, gali pasakyti, kad Lietuvoje buvo suklysta ir kad ta politika turėtų keistis. Toks tada tai tarsi yra konstruktyvus, pozityvus signalas tarptautiniai bendruomeniai. Be abejo, valdantieji ir juos palaikanti žiniasklaida, analitikai tą sutiko pirmuoju būdu, kai bandymą kratytis atsakomybės ir blaštymasi, aš norėčiau sutikti dar trečiuoju būdu. Aš manau, kad tai yra būdas, bandymas spręsti sukurtą problemą, tačiau gerokai pavėluotas. Ir pavėluotas, aš manau, ne dėl nežinojimo, kad tai bus problema, o dėl nepasiryžimo kištis ir konfliktuoti su valdančiaisiais. Tačiau bendrai jau paėmus problema yra būtent ta, kad nuolatos įvyksta vieši konfliktai dėl užsienio politikos su valdančiaisiais. To negali būti. Jokia šalis negali sau leisti turėti dvi skirtingas užsienio politikas prezidentūroje ir vyriausybėje. Vienai par kitaip, kažkuri viena iš šių politikos formavimo vietų turėtų paimti viršų užkliusiuose iki atsirandant viešiems sprendimams ir tada būtent jų, tų, kurie laimėtų, pozicija turėtų būti vykdama. Prezidento pusėje yra formalioji galia, prezidento pusėje yra reitingai. Prezidentas vis dėlto turėtų antrai kadencijos pusėje ieškoti būdų perimti užsienio politikos formavimą, iniciatyvą joje ir rasti priemonės, kaip užkirsti kelią įdingoms valdančiosios koalicijos iniciatyvoms užsienio politikoje. Vidaus politika, kaip ir kiekvieno prezidento atveju, iš Gitano Nausėdos tikimasi per daug, o gali jis daug mažiau. Ir Gitanas Nausėda yra šitos situacijos įkaitas, jis kol kas neatrodo, kad su jie susitaikytų. Kodėl taip sakau? Visada iš prezidentų tikimasi, kad jie paveiks finansų, ekonominę politiką, įvairius vidaus politikos klausimus. Jie negali to padaryti, vieni ir nebando apsimesti, kad padarys, kiti šiek tiek bando. Gitano Nausėdos retorika vidaus politikos klausimais buvo tokie tarsi bandantys. Kalbėjo apie gerovės valstybę, kuriai nelabai formaliai turi galių ką nors padaryti. Jis kėlė uždavinius skiepijimo programai iš pradžių. Sakė, kad tokia ir tokia data turės būti paskiepyta tiek ir tiek, po to apkaltino valdančiuosius, kad gal patys sabotavo jo iškeltus tikslus. Čia atsiranda ta dar viena kritika prezidentui ir ta kritika, mano galva, yra teisinga. Jis dažnai mėtosi tarp pozicijų. Klausimas, ar tai yra tiesiog kažkoks pasimetimas situacijose, neatsakingas pasakymas, ekspromptas, nesuderinti klausimai. Mes žinom, kad ankstesnė prezidentė kalbėjo tik suderintais klausimais, o esamas prezidentas kalba daug atviriau ir, na, lanksčiau bendrauja su žiniasklaida. Bet kuriuo atveju tų situacijų yra, kai mes matom prezidento mėtymasi tarp pozicijų. Pora pavyzdžių. Vienas, sakykime, vasarą dėl migrantų ir žmogaus teisių. Viena vertus buvo išreikštas palaikymas Vengrijai, anksčiau žinomas palaikymas Lenkijai, toks tarsi angažavimas Višegrado šalims ir jų politikai įvairių mažumų klausimų. Iš karto po to, vos ne po savaitės, vieša prezidento pozicija, kad kritika valdantiesiems dėl neužtikrinamų nelegalių migrantų žmogaus teisių. Kad esą yra per mažai rūpinamasi nelegalių migrantų žmogaus teisėmis ten, kur jie sulaikomi Lietuvoje. Kita panaši situacija. Prezidentas kritikuoja valdančiuosius dėl perlenktos lazdos vykdant skiepimo kampaniją ir visai netrukus pasako, kad Lietuvai reikia siekti 90% gyventojų paskiepimo.
kas, žinia, yra retai kur pasaulyje pasiektas ir vargiai įmanomas Lietuvoje rodiklis. Tai tokios situacijos jos kars nuo karto pasikartoja ir jos sulaukia pagristos kritikos, bet ją visada lydė didesnis kiekis nepagristų patyčių iš įvairių reklamos kampanijų, antrailių frazių ir na, smulkmenų, kurios neturėtų turėti reikšmės rimtoje politikos analizėje. Pakankamai akivaizdu, kad Gitanas Nausėda buvo išrinktas kaip, na, labai santykinai pasakysime, antrosios Lietuvos prezidentas. Yra pakankamai daug pirmosios Lietuvos nariais save laikančių ir turbūt objektyviai priskirtinų žmonių, kurie palaikė Gitaną Nausėdą, bet jeigu žiūrėtume tipinį rinkėjo paveikslą, už Ingridą Šimonytę balsavo daugiausia miestų, daugiausia didesnių pajamų, liberalesnių pažiūrų žmonės, kurie ir norėjo, kad Lietuva valdantis asmenys ją liberalizuotų, keistų, kurtų naujas vertybės, naujus žmonės, na, kaip jie įsivaizduoja, vestų į pažangą. Gitanas Nausėda buvo visų prezidentas, ta prasme, kad ir šioje minėtoje grupėje buvo pakankamai daug jo rinkėjų, ir jų tikrai buvo absoliuti dauguma kitose visuomenės grupėse, tiek amžiaus, tiek gyvenamosios vietos, tiek pajamų ir taip toliau. Gitanas Nausėda akivaizdžiai yra daugumos Lietuvos piliečių prezidentas, nors yra ta pradžioje minėta gyventojų grupė, kuri daugiau linkusi į Ingridą Šimonytę ir šiandien jie natūralu palaiko daugiau valdančiuosius. Kaip minėta pradžioje, tas santykis yra maždaug 70 prie 30, ar greičiau pastarųjų yra dar mažiau. Ir tai nėra tik įvaizdžių skirtumas, kaip kad galima būtų pagalvoti, kad na, Šimonytė ir valdantieji yra tokie daugiau, kaip kartais pasakoma, sėdmaišininkų valdžia, o Gitanas Nausėda arčiau paprasto žmogaus. Taip supaprastinti negalima. Tai yra pasaulėžiūrų skirtumas. Gitanas Nausėda nuosekliai, nors irgi su pasiblaštymais, rinkimuose prisistatė kaip konservatyvus politikas. Jo buvo žodžio su konservatyvus, bet ne konservatorius. Ir įvairiausiais pasaulėžiūriniais klausimais jis pristatė konservatyvias, o socialiniais klausimais socialiai jautres pozicijas. Šito jis dabar turėtų laikytis, šito jis dažnai laikosi. Ir dėl šito, aš manau, dažniausiai jis ir yra puolamas. Gitanas Nausėda bando būti visų prezidentų, gana dažnai vengia pakankamai angažuotis, išreikšti aiškią poziciją ir jos tvirtai laikytis. Nuoširdžiai manau, kad tai nėra įmanoma, kad tiems, kas bent tiek palaiko vyriausybę, jis visada bus svetimas, daugiau mažiau pašieptinas ir niekada negalės įtikti. Jie juo tiesiog nepasitikės, na, bet kol kas tendencija yra būtent tokia. Bet kuriuo atveju Gitanas Nausėda žino arba turėtų žinoti, kad jo rinkėjas yra konservatyvus rinkėjas, daugeliu klausimų daug konservatyvesnis už Šimonytės rinkėją ir kad jis turi pareigą jį atstovauti. Ir iš čia ta įtampa tarp vyriausybės ir prezidento. Nėra abejonių, kad prie jos prisideda ir visokie asmeniškumai, kadangi retorika yra labai įžuli, kaip jau minėjau prieš tai, ir ginčai pasiekia na, tokius karštus taškus ir vulgarias formas, kur na, labai tikėtina, kad abi pusės lengvai nepamiršta to, kas buvo pasakyta. Galima manyti, kad yra daug asmeniškumų toje įtampoje tarp vyriausybės ir prezidento, bet šiaip ar taip tie asmeniškumai maskuoja esminius skirtumus, būtent tas vertybinės takostyras. Tos vertybinės takostyros neleidžia net, jeigu būtų išspręsti visi asmeniškumai, neišsižadant savo pažiūrų, susitarti ir eiti viena kryptimi. To nebus. Prezidentas neišvengiamai visą šią kadenciją konfliktuos su vyriausybe vienotė ir kitotė forma, kaip laimintis ar kaip pralaimintis, tą parodys laikas ir jo paties pasirinkimai. Užsienio politikoje prezidentas iš esmės yra tas žmogus, kuris bando siekti Lietuvos subjektiškumo, suverenių sprendimų. Ir tas akivaizdžiausiai matosi ne tiek Lietuvos sprendimuose, tiek palaikant tą dar akivaizdžiau darančias Višegrado šalis. Vengrija, Lenkija dažniausiai, bet ir kitas. Tas palaikymas ne vieną kartą susilaukė taip pat didelės kritikos Lietuvoje, Briuselėje, tačiau jis vis dėlto dažnai jo imasi ir tai yra iščiausiai išraiška to požiūrio, jog suverenios valstybės vis dėlto turi būti suverenios valstybės. Vyriausybėje valdantieji tuo tarpu laikosi to priešingo požiūrio, kad globalizacija yra šaunus procesas, europeizacija taip pat, Europa turėtų greičiau integruotis į federalinę valstybę. Ir subjektiškumas tarptautiniuose santykiuose nėra toks jau svarbus. Kol mes jį dar turime, valdantieji lenktyniauja tarpusavyje kas ir kaip daugiau jo parduos – Vašingtonui arba Berlynui. Iš esmės to išraiška buvo kova dėl kalio trašų tranzito nutraukimo,
kai Žygimantas Pavilionis iš esmės ėmėsi komjaunuoliškų užsidėgimų kovoti už, kaip jis suprato, JAF interesus ir net pradėjo viešai spausti savo paties vyriausybę, kad jinai dar labiau pasistengtų, gindama, kaip jis suprato, JAF interesą. Tai tokios situacijos, na, jos kartojasi, dažniausiai yra vis dėlto lenktyniaujama dėl įtikimo Berlynui ir prezidentas čia neišvengiamai atsiduria na, priešingoje barikadų pusėje ir to salidinai bent jau nedaro. Atitinkamai ir vidaus politikoje mes turim dabar jau naują pagrindinę tampančią takos, tai yra vertybinius karus, požiūrė į šeimą, gyvybę, žodžio laisvę, panašius dalykus. Ir akivaizdu, kad tai, kas sukūrė praėjusiais metais šeimų maršus ir naujus didelius protestus, prezidentas yra daugumos gyventojų pusėje, palaiko tai, kas įprasta vadinti tradicinę vyro ir moters šeimą, nepalaiko Stambulo konvencijos ir panašių dalykų, ir turėtų laikyti šių pozicijų toliau. Valdantieji turi priešingas pozicijas ir turi balsus stumti tas pozicijas Seime. Neaišku, ar jiems pavyks viskas, ką jie nori, štai sausio pradžioje dauguma balsavimų jiems vis dėlto nepavyko, nepriimtas privalomas skiepijimas medikams, nepavyko liberalizuoti alkoholio kontrolės įstatymų, nepavyko įteisinti smurto dėl lyties ir panašių dalykų, bet na, vis tiek yra visiškai reali tikimybė, kad per ateinančius metus, o greičiausiai, kad pavasario sesijoje, įvairūs tokie pasaulėžiniai projektai bus vėl stumiami ir dalis jų priimti. Ir šioje vietoje turės matytis prezidento principinė, vertybinė, o ne asmeninė opozicija valdančiųjų sprendimams. Galima ir reikia staptelti ties dažna kritika, jog itin greitai ir dažnai keičiasi prezidento komandos nariai. Iš tiesų daug ir net nebandysiu išvardyti, kiek jo komandos narių patarėjų įvairiausio lygmens, vyriausių ir nevyriausių per pirmąją kadencijos pusę pasitraukė. Ir iš to bandoma kurti naratyvą, esą, na, prezidentas yra nesugyvenamas, su juo neįmanoma dirbti, arba kitas, kad jis nori ne patarėjų, o pritarėjų, čia tokia dažno politologo citata, esą jisai neklauso jokių patarimų, daro savai ir tiesiog nori, kad žmonės na, ar įgarsintų, ar pateisintų, rastų pateisinimus jo sprendimams. Nematau jokių argumentų pagrįsti šituos apibendrinimus, priešingai iš kuklios man žinomos neviešos informacijos, žinau daug skirtingų istorijų dėl labai skirtingų priežasčių, kada žmonės išeidinėjo iš komandos, keitė darbus ir na, visiškai tai nėra viena priežastis, ant kurios būtų galima sumauti viską ir juo labiau tą priežastį politizuoti. Dažniausiai tai yra pakankamai individualios priežastis ir apskritai, galbūt iš kito taško galima pasižiūrėti, nėra jokios priežasties teikti, kad komanda būtinai turi būti pastovi. Politikoje dažnai keičiasi politinio pasitikėjimo komanda ir jeigu žmonės, kurie ateina, yra neprastesni už tuos, kurie išeina, tai ir puiku. Vienintelis dalykas, kas kelia nerimo, tai toks galbūt neapibrieštumas tos komandos. Kaip kalbėta, Gitanas Nausėda vis dėlto rinkimuose parodė gana aiškią pasaulėžiūrą. Jis bandė būti catch-all, tai yra patikti kuo daugiau visuomenės. Tačiau jo komanda nėra gera prasme catch-all. Jo komanda yra pakankamai, jeigu taip galima sakyti, daug arčiau valdančiųjų pasaulėžiūros ir gal valdančiųjų socialinės aplinkos, negu kad jis pats. Ir tai, mano galva, apsunkina darbą. Tai sukuria tam tikrą blaštymasi tarp to, ką vis dėlto reikėtų daryti atstovaujant jo rinkėjus ir to, ką linkstama daryti pasiduodant na, viešosios erdvės kritikai ar tiesiog komandos požiūriui apie tai, kiek ir ar rinkėjais reikia vadovautis. Praėjus pusėj kadencijos natūraliai kyla klausimas apie antrąją kadencijos pusę ir galbūt ir apie antrąją kadenciją. Svarstant apie antrąją kadencijos pusę, pagrįsta manyti, kad Gitanas Nausėda toliau su svyravimais be abejo, bet išliks tuo populiariausių politikų šalyje. Ne tik dėl to, kad prezidentai dažniausiai yra populiariausi politikai, bet ir dėl to, kad jo laikysena likšelinė leidžia jam juo išlikti. Jis yra daugeliui priimtinas prezidentas. Daug visuomenės grupių, kurios jį palaikė, tikėjosi iš jo daugiau ir šiandien tikisi daugiau principingumo, bet šiaip ar taip neturi realios alternatyvos, ką palaikyti vietoje Gitano Nausėdos. Reikia atkreipti dėmesį, kad valdančiųjų politikai, ar tai būtų, kaip dabar dažnai kalba Viktorija Čmilytė, ar ta pati Ingrida Šimonytė, jie yra valdančiųjų ir valdančiųjų rinkėjas yra toks gan atskiras nuo visos likusios šalies.
Tai yra tie, kas palaiko šiandien valdančiuosius politikus, yra gana apibriešta visuomenės grupė, o tie, kurie jų nepalaiko, nelabai gali apsigalvoti ir pradėti jų palaikyti. Todėl jiems nunešti, jeigu taip galima sakyti, Gitaną Nausėdą rinkimuose būtų sunku. Realiau, kad kas nors galėtų tai padaryti kairėje. Bet čia ta kairė yra gan kitokia, negu kad Gitaną Nausėdos per rinkimus pristatytos pozicijos. Tiek Vilija Blinkevičiūtė, tiek Saulius Skvernelis, nors kartais pašneka kažką apie tautiškumą ir panašiai, yra gan išreikšti tokie kosmopolitiniai, socialinio teisingumo retorika prisidengia politikai, kurių vienas tą socialinį teisingumą vykdė, tai yra Vilija Blinkevičiūtė, vykdė gana populistiškai, o kitas ir nevykdė, taip pat tiesą sakant populistiškai, tai yra Saulius Skvernelis. Ir jeigu ir galėtų kilti kokia nors konkurencija Gitanui Nausėdai rinkimuose iš šiandien matomų ir reitinguose vertinamų politikų, tai tik iš čia, tačiau nei vienas iš jų netrodo galintis jį pranokti, abiejų reitingai jau yra išbandyti, žvaigždžių valanda buvusi ir turbūt praėjusi, ir iš tikrųjų kol kas jis nemato, dėl ko jis turėtų persistengti, bandydamas tam savo raktiniam rinkėjui per daug kažko duoti, jeigu taip tiesiog ciniškai politinės prekybos prasme kalbant, nes tas rinkėjas neturi alternatyvos. Ir dėl to Gitanas Nausėda renkasi nuolatos tiek, kiek yra įmanoma, tokį vidurio kelią, kompromisinį kelią, kai jo prašo vetuoti vieną ar kitą sprendimą, jis verčiau kritiškai pašneka apie tą sprendimą, pagrasina, kad vetuos ir nevetuoja, jeigu taip galima padaryti. Šiandien mes vėl turime naują tokią situaciją, asmenvardžių įstatymas priimtas Seime ir na, jį dar gali vetuoti prezidentas. Yra puikiai žinoma, kad prezidentas rinkimų metu pasisakė prieš tokį įstatymą, jis pasisakė už kitą variantą antrą puslapį, tai kas vadinama latviškųjų variantų. Ar jis jį vetuos? Vat pamatysim artimiausių laikų. Realiai prezidentas turbūt supranta, kad Seimas jo veto įveiktų, bet veto turi ir simbolinę reikšmę. Tik vienas veto, ypač jeigu stipriai protingai argumentuotas ir viešumoje ta argumentacija nuskamba, na tai siunčia žinę vis dėl to, kokia pozicija buvo prezidento, ką jis palaikė ar nepalaikė, ką jis mano apie tokio įstatymo likimą. Tai veto yra prasmingi net ir tada kartais, kai jie pralaimi. Ir tokių situacijų dažnės. Mano galva, šią kadenciją antroje jos pusėje bus daugiau situacijų, kur visuomenė ypač jautriais klausimais bus didelis lūkestis ar veto, ar kažkodžio kitodžio prezidento pasipriešinimo. Ir tas lūkestis bus vis garsiau reiščiamas, bus vis dažniau prašoma iš visuomenės prezidento daryti vieną ar kitą sprendimą. Ir jis bus vis labiau spaudžiamas į kampą užimti aiškesnės pozicijas, o ne būti tuo, kaip minėta, catch-all, kuris bando išlaviruoti ir patikti kuo įvairesnį visuomenės dalį. Tokiame žaidime jam reikia tiesiog nepadaryti didelių klaidų, neprieštarauti pačiam sau, nesimėtyti tarp savo pozicijų, ypač trumpame laiko intervale, kaip ne vieną kartą įvyko per praėjusį šios kadencijos laiką. Tikėtina, kad tam padėtų, jeigu jisai sugebėtų grįžti prie savo idėjas apie piliečių asamblėją, ar kad ir kaip tai pavadinsi, ir pradėtų telkti intelektualius visuomenės atstovus, kurie na, visuomenėje galėtų būti matomi kaip tam tikra jo atrama. Reikia atkreipti dėmesį, kad tiek Vengrijoje, tiek Lenkijoje, kurių valdančiuosius jis ne vieną kartą palaikė, tas buvo sugebėta padaryti. Liktolinio liberalaus kosmopolitinio elito kritikuoti valdantieji sugebėjo suburti juos palaikančius na, akademikus, inteligentus, kultūros, meno žmonės, kurie tapo tam tikrą atramą. Prezidentas negali tokio autoriteto susikurti, siūsdamas patarėjus bendrauti su iš esmės kriminalinio pasaulio atstovais, nesvarbu, kokių mitingų metu tai vyktų. Apibendrinkime. Praėjo 2,5 metų Gitano Nausėdos kadencijos ir per tuos 2,5 metų jis išliko faktiškai populiariausių šiandien aktyviai veikiančių politikų Lietuvoje. Jo reitingai sviravo, bet išliko labai aukšti. Tuo pačiu metu jis buvo vienas labiausiai, o gal labiausiai kritikuojamų Lietuvos politikų. Tai, kas vadinama populiariai dvaro politologija, žmonės nuolatos besirodantis pagrindinėse geriausio laiko televizijos laidose, dažniausiai pasisako kritiškai apie visus jo veiksmus, nesvarbu, kokia kryptimi jie būtų nukreipti ir kaip argumentuojami. Bet koks oponavimas vyriausybei sulaukia žiniasklaidos kritikos. Ši kritika neretai, ypač 21 metais, pradėjo gauti vulgares ir viešai erdvėj absoliučiai netinkamas formas, o taip pat buvo nutaikyta ir į prezidento žmoną,
kas irgi peržengė padorios komunikacijos ribas. Kitaip sakau, nereiškia, kad prezidentas neturėjo dėl ko būti kritikuojamas. Užsienio politikoje jis buvo nepakankamai ryštingas taisyti valdančiųjų klaidas ir jam apskritai reikėtų mėginti perimti užsienio politikos formavimo iniciatyvą, kad ne jis taisytų klaidas, o valdantieji prisiderintų prie to tono, kurį jis diktuotų. Vidaus politikoje priešingai jam reikėtų susitaikyti su tuo, kad jis neturi galios formuoti vidaus politikos daugeliu klausimu ir nekurti bereikalingų lūkesčių ar frazių, kurios negali jo atvesti prie kažkokio realaus sprendimo, bet gali sukurti minų, į kurias įlipus po to šaiposi jo gausus kritikai. Nepaisant praėjusių 2,5 metų, prezidentas vis tiek yra naujokas politikoje, nuolat mokosi iš savo ir iš kitų, tikėkimės, klaidų ir tų klaidų turėtų daryti vis mažiau. Įtampa tarp jo ir valdančiųjų niekur nedings ir negali dingti, nes tai yra skirtingomis pasaulėžiūromis pirmiausia grįsta įtampa, bet jeigu tobulės, o net jeigu ir išliks panašiai kaip dabar veikiantis, dirbantis prezidentas, jis turėtų išsaugoti puikias galimybes sėkmingai dalyvauti ir kitose prezidento rinkimuose. O kol kas nusteikime dar 2,5 metų nuolatinės jo kritikos. Tiek šį kartą, ačiū visiems žiūrintiems, ačiū mus remiantiems, prenumeruokite mus YouTube platformoje ir remkite Patreon platformoje, kaip tą padaryti rasite nuorodoje apačioje po šiuo filmuku. Iki kitų kartų. Sudėjau.